Labadiena, gerbiami koalicijos galiu gyventi Facebook paskyros žiūrovai. Šiandien eilinį kartą sutinkam kalbėtis apie temą, kuri susijusi su narkopolitika, su narkotikų vartojimu ir įvairiais klausimais, su kuriais mes susiduriam kasdieniam arba nekasdieniam gyvenime. Aš esu Girdas Dublys, esu koalicijos galiu gyventi advokacijos vadovas ir šiandien turiu tokią garbę ir pareigą moderuoti mūsų pokalbį. Šiandien svečiuose mes turim Gabiją Mikulevičienę, toksikologę, ir Emiliją Gaidytę, BeSafe Lab arba Saugi Erdvė komandos narį. Na ir šiandien šnekamės, kadangi artėja vasara, dar šalta, bet vasara vis tiek ateis, anksčiau ir vėliau. Na ir aišku, prasidės festivaliai. Na ir šiandien tema tai yra tam tikri šalutiniai poveikiai, kurius sulaukia žmonės, kurie festivaliuose arba nebūtinai festivaliuose pavartoja narkotinės medžiagas. Mes šiandien kalbėsim ir apie legalias, ir apie nelegalias psichoaktyvės medžiagas, ar ne? Tai yra ir nelegalus narkotikai, tai yra alkoholis irgi, legalus, aišku. Tai, Gabija, noriu tavęs ir klausti pirmo klausimo, kadangi dirbi ligoniniai, ar ne? Tai klausimas, kokio pobūdžio pacientai dažniausiai patenka į tavo palatą? Šiek tiek skirtingi pacientai atvyksta į priėmimo skyrių, tai reiškia staigiai pablogėjus sveikatos būklė, kai yra ūmus perdozojimas arba pašalinis poveikis pasireiškia pavartojus. Tai tokie pacientai dažniausiai atvyksta su nepsichoze, su jaudinti, neramus, laikomi keturių draugų arba policijos pareigūnų. Kartais atvyksta patys savanoriškai, nes išsigando, kažkas pasidarė ne taip, kaip jie tikėjosi, arba suabejojo, ar ta medžiaga, kurią vartoja, yra gera. Saugi. Saugi. Taip pat dalis pacientų atvyksta po vakarėlių dėl to, kad buvo praradę sąmonę, įtarė, kad galėjo būti apnuodyti, priberti ko nors į gėrimus. Tai tokie kaip ir, nu, ir kriminaliniai tarsi atvejai. Ir ta kita dalis yra pacientai, kurie atvyksta planinę tvarką dėl priklausomybės gydymo. Kai jau jie turi problemų su medžiagomis, tai žino ir norėtų nutraukti vartojimą. Supratau, ačiū. Emilija, o kadangi dirbi festivaliuose BeSafe Lab arba Saugi Erdvė projekte, kokie įspūdžiai yra apie tos žmonės, kurie patenka į mūsų psichologinės pagalbos palapinę? Į psichologinės pagalbos palapinę, na, tą erdvę mūsų PsyHelp'o patenka jau tie žmonės, kurie, na, susiduria su nepageidaujamo psichoaktyvių medžiagų poveikiu. Ir, na, įspūdžiai labai įvairialypiai, galbūt taip galima būtų pasakyti, vieniems būna lengviau, vieniems užtenka, na, tiesiog pokalbio, pabūt kartu, pabūt atokesnėje vietoje, ramesnėje vietoje, na, o su kitais reikia šiek tiek daugiau laiko praleisti, pakonsultuoti mūsų kolegams, bet kalbant apskritai apie asmenis, kurie ateina į BeSafe Lab, į tą saugią erdvę, tai vėlgi galima, man atrodo, būtų išskirti irgi dvi grupės, tai tie, kurie patenka į PsyHelp'ą ir tie, kurie ateina šiaip pasikalbėti, nes, na, tai, kad žmogus apsvaigęs, nereiškia, kad jisai, na, iš karto yra nukreipiamas į psichologinės pagalbos palapinę. Tai jis gali būti apsvaigęs ir tuo mėgautis. Tai tokius žmonės mes priimam ir tiesiog su jais pasikalbam, pabūnam kartu ir pakonsultuojam, kas yra įdomu. Ar galima daryti prielaidą, kad didesnė dalis žmonių, kurie susiduria su nepageidaujimu arba šalutiniu poveikiu, tai yra, kai jie sumaišo skirtingas psichoaktyvės medžiagas. Aš šiandien nebereikalo turiu pasidėjęs ir lentelę tokią, kurią mes seniai esam jau, kurią seniai platinam festivalių metu ir ne tik festivalių. Tai yra psichoaktyvių medžiagų maišymas, verta žinoti. Mhm. Tik labai gerai būtų, kad žiūrovai nepagalvotų, jog tai yra, na, konsultacinė medžiaga, ką maišyti, kad nieko blogo nebūtų. Tai galima daryti prielaidą, kad maišymas visgi sukelia didžiausius nepageidaujimus arba šalutinius poveikius. Nebūtinai. Tikrai nebūtinai. Aišku, yra klasika. Klasika tai yra, mes tai vadiname auksinę adatą. Klasika yra opiatai su alkoholiu.
Vienas plus vienas gaunasi trys. Ir kas ir, jeigu, tarkim, žmogus vartoja opiatus ir vartoja savo įprastą dozę ir neperdozuoja, neturi kažkokio ten sveikatos sutrikdymo tokio ūmaus, tai jeigu pavartoja alkoholį ir tada pavartoja opiatus arba atvirkščiai, didelė rizika, kad bus perdozuojamas. Tai čia yra toks daugiau klasikinis modelis. Aišku, yra žmonių, kurie vartoja tik vieną medžiagą ir tos medžiagos, kurios šiuo metu cirkuliuoja mūsų rinkoje, dažnai jos nėra labai aiškios. Ar čia yra viena medžiaga, ar čia yra kelios medžiagos sumaišytos, kokios tai medžiagos, ar tai yra naujos psichoaktyvios medžiagos, ar tai yra kažkokios senosios, bet na, tiesiog kažkoks mišinys. Jeigu būtų galimybė ištirti tai, ką kiekvienas žmogus vartoja ir kokios yra pasiekmės, taip galėtume tokias prielaidas daryti. Dabar daugelio medžiagų, kurias žmonės vartoja, mes tiesiog negalime jų nustatyti. Mes matome tai, kas yra, nu, ką matai, tą dainuoji. Žmogus pasako, kad kažką vartojo pasidarė blogą, tai didelė tikimybė, kad tų medžiagų poveikyje ir yra šitie pašalutiniai poveikiai. Kartais būna, kad, kaip pavyzdžiui, kad tos medžiagos yra tik tai gretutinis dalykos, o žmogus serga. Tikrai rimta liga. Ir tas sveikatos problemas jos nebūtinai yra dėl medžiagų. Dar tikriausiai galima galvoti ir apie tai, kad ir žmogus, kuris vartoja vaistus, nu, legaliai ir ne, prašytus ir sumaišius su tam tikra psichoaktyvia medžiaga, irgi gali gauti tokį. Taip, kokteilis. Arba nepavartojus savo įprastų vaistų, kai sugalvoja, kad aha, man pavyzdžiui, alkoholis galės pakeisti insuliną, kurį turi vartoti diabetikas. Ir pradeda vartoti arba kažkokią kitą medžiagą, kuriuo pakeis nuolat vartojamus vaistus, pradeda vartoti medžiagas. Irgi tas mišinys gali būti pakankamai pavojingas, nes pradeda progresuoti psichikos liga. Festivaliuose šita lentelė, tai Emilija, kai žinau, yra labai populiariai. Kaip tu galvoji, kodėl maišymų lentelė verta žinoti apie rizikas ar ne? Kodėl tokio populiarumo susilaukia? Taip, tai labai tikrai populiari. Ir populiarumo susilaukia, manau, dėl to, kad žmonės labai eksperimentuoja. Jiems yra labai įdomu. Ir kai kurios medžiagos, pavyzdžiui, kaip alkoholis, na, jos yra pas mus normalizuotas ir dažnai žmonės neįvertina alkoholio keliamų rizikų ir, na, sumaišo su kai kurio medžiagom ir tikrai tas miksas, tas derinys, nu, jisai nepalengvina žmogaus situacijos ir būsenos, o kaip tik dar labiau apsunkina. Tai manau, kad žmonės, na, samoningėja. Ir tai, kad jie naudojasi tokiais įrankiais, kaip šita lentelė, na, tai gali, kaip pasakyti, bylot galbūt tai, kad, na, jie yra sumaningesni. Dar kitas, kaip ir sakei, kad žmonės priima tai kaip rekomendacijas, ką yra geriau su kuo maišyti, tai taip, mes visą laiką akcentuojam tai, kad, na, visų psichoaktyvių medžiagų vartojimas yra rizikingas. Ir, na, o polydrug use, kaip tas maišymas, na, bent jau Europoje yra stebimas reiškinys, na, kaip paraleliai viso to vartojimo. Tai, na, tie iššūkiai yra daugelio atveju galbūt net ir nežinomi, ypač kalbant apie naujas psichoaktyvęsias medžiagas. Tai, Gabi, noriu tavęs klausti, tai, pavyzdžiui, nu, žmonės kalba, ar ne, ir festivaliuose dalyjasi savo tam tikromis patirtimis, na, ir yra toks kaip ir stereotipas, kad, nu, kad čia haliucinogeniniai grybai, ten šiek tiek sumaišus su alkoholiu, tai čia nieko tokio. Kaip tu žiūri tokį stereotipą arba, nežinau, kaip jį vadinti, iš ankstinį nusistatymą? Rizika tikrai yra vienareikšmiškai didelė. Jeigu mes galim numatyti, kaip veiks viena medžiaga, numatyti, kaip veiks kita medžiaga, mes negalim numatyti, kaip veiks tas miksas. Čia taip kaip sumaišius spalvas, ar ne? Mes turime ten geltoną, raudoną ir žalę ir tikimės, kad sumaišius gausi vaivorykštė, o gaunasi ruda. Tai tikrai nebūtinai yra taip, kaip mes tikimės. Yra populiarūs mišiniai, pavyzdžiui, alkoholis, kokainas, praktiškai visada eina kartu. Tam tikri irgi kiti mišiniai, kurie mėgstami ir naudojami. Bet
mes negalim pasakyti, kaip tą konkretų žmogų veiks viena medžiaga, tai kaip mes galim pasakyti, kaip veiks mišinys. Kitas dalykas, smegenys mūsų, jos vis tiek yra vienos ir jos visą tai turi suprasti. Ir jeigu, pavyzdžiui, yra aktyvinanti medžiaga ir slopinanti medžiaga, ir mes jas sudėsim, tai o ką smegenim tada daryti? Ką jums galvoti? Ar jam čia bėgti rėkti, ar jam čia miegoti? Tai tada galime sulaukti tikrai labai netikėtų dalykų ir dažnu atveju labai nemalonių. Ir gal dar labai svarbu yra pasakyti žmonėm tai, kad labai svarbu yra su kokia galva tu tai darai. O tai turbūt yra pagrindinis dalykas, nes kiekvienas žmogus mes ateinam su savo rizika, šeimos rizika, genetiniai dalykai, ta pati sveikata, kaip, ar tu esi pavalgęs, nepavalgęs, ar tu šiuo metu gerai jautiesi prastai, su kokia nuotaikia ateini, su kokiais draugais būni. Ir jeigu ta galva yra pakankamai sveika, gal ir viskas bus tvarkoje. Bet jeigu mes turime keletą rizikos veiksnių, tai kai jie susideda, mes galime tikėtis, nu, kad tai bus didesnė tikimybė, kad turėsim kažkokį stiprų pašalinį poveikį, o galbūt net ir mirtiną. Pavyzdžiui, mes niekada nežinome, ar turime aneurizmą smegenyse. Tai yra toks kraujagyslės išsipūtimas. Ir tos kraujagyslės išsipūtimus mes dažniausiai nešiojamės galvoj, mums jo netrukdo ir apie save neduoda žinoti, jeigu nepavartojam stimulantų. Nes jie gali išprovokuoti didelį slėgį į kraujagyslės sienelę ir tą kraujagyslę plyšti. Tokių dalykų tikrai būna ir tas dalykas gali būti mirtinas. Tai mes tas rizikas arba galim įvertinti, arba ne. Ką mes turime, aš tai nežinau. Sudėtinga. Emilija, tai festivaliuose dažnai, nedažnai, bet patenka žmonių, pavyzdžiui, kurie pavartoja LSD, ar ne, ir vietoj to geros kelionės žmonės gauna tokį atvirkštinį rezultatą, tai yra blogą kelionę. Dėl kokių priežasčių tavo nuomonė tai atsitinka ir ką su jais daryti su tokiais žmonėm? Tai priežasčių, vat, kaip ir Gabija minėjo, tai jų gali būti labai daug nuo galvos priklausyti, nuo tos pačios aplinkos, ką ir tu minėjai. Tai priežastis labai yra sudėtinga įvardinti, bet kartais gali būti to priežastis irgi, tarkim, kanapė suktinė parūkyta, nes, dažnai žmogus gali apsigauti, kad jeigu kanapė raminanti tokia medžiaga, tai nuramins ir tą vadinamą į tripą, tačiau jis labiau yra suaktyvinamas ir tada žmogus ateina, matosi akysę baimę ir prašo, kad mes užbaigtumėm visą tai, kas čia su juo vyksta. Sustabdytumėm kelionę. Taip, sustabdytumėt mano šitą kelionę. Sustabdykite pasaulį, noriu išlėpti. Tai o ką daryti su tokiai žmonėm, tai žinoma, priklauso labai nuo to, kaip sunkiai jis jaučiasi, kaip kokia jo būsena. Tai kaip ir sakiau, kartais užtenka tiesiog pabūti kartu, pasikalbėti, išbūti kartu su juo tą jo tripą, čia yra svarbiausias dalykas. Ir kad jis jaustųsi saugiai. Galbūt draugus pakviesti, dažnai draugai palieka pasiklystą, tai tų atveju yra tikrai labai įvairiausių. Bet pagrindinis mūsų tikslas festivaliuose tai yra visai kaip padėti ir pagerinti to žmogaus būseną, nes jam atrodo, kad taip ir liks visą gyvenimą. Kad tai, ką jis dabar mato, kaip jis jaučiasi, kad taip jausiasi visą likusį gyvenimą. Tai tas svarbus aspektas vėlgi pasakyti, kad tai pasibaigs. Dažniausiai. Anksčiau ir vėliau dažniausiai. Dažniausiai būna tokių keistų dalykų, bet čia galbūt psichiatrė labai daugiau žino, kad po tam tikrų medžiagų kartais lieka tokie, kokie keisti simptomai. Tarkim, yra buvęs pacientas, kuris pasakojo, jog po jo organizmo vaikšto elektra, visą laiką vaikšto elektra, ir kai suskamba skambutis, elektra išeina iš jo organizmo į išorę. Ir tai yra vienintelis jo simptomas, jisai tą elektrą tarsi mato, tarsi jaučia. Tai nėra psichikos liga, bet vienas tas dalykas, kuris lieka. Kai kuriems išlieka kažkoks vaizdinys, kuris, tarkim, yra lietuvių autoriaus knyga Raudonas arklys, kur labai gražiai pasakoja apie autorius apie LSD, turbūt kelionę,
ir kad jam visą laiką tas raudonas arklys vis vaidenasi ir tai nėra praeinanti būsina. Dauguma, aišku, tų atvejų, kai yra vartojama, pasibaiga ties medžiagų pasišalinimo iš organizmo. Jeigu nepasikeitė smegenyse, ten kažkokie neuronų tinklai. O tas raudonas arklys, tai čia iki gyvenimo pabaigos? Na, tam psichiatrai tą linkmę ir dirba, kad turėtų padėti, bet na, kartais būna, kad jie labai sunkiai koreguojasi. Mhm. Tai dabar, Gabė, turiu to klausimą dėl tų maišymų, ar ne? Mūsų pozicija, ar ne, ir BCF Lab, ir saugios erdvės, yra, kad bet koks psichoaktyvių medžiagų vartojimas yra rizikingas, ar ne? Tai gal galėtum pasidalinti, ko tikrai negalima maišyti? Aš turbūt ir jau minėjau, kad tikrai nereikia maišyti stimuliantų ir slopinančių medžiagų. Nu, smegenims tai yra truputėlį per daug. Tai yra mėgstamas dalykas ir mėgstamas galbūt netgi dažniau, kai yra vartojama viena medžiaga, prasijaučiama blogai, tada bandoma užsislopinti, tada vėl vartojama aktyvinanti, kad nebūtų taip silpna ir tada toksai kaip ir gaunasi užburtas ratas kalniukai, bet smegenims tai yra, na, yra labai daug. Ko tikrai irgi siūlyčiau labai vengti arba pagalvoti, kai yra dvi toks pačios rūšės medžiagos. Daugiau kalbu apie slopinančias. Viena slopinanti ir kita slopinanti, vienas plus vienas gaunasi trys. Dar labai pavojinga, kai yra ilgo poveikio medžiagos. Pavyzdžiui, kanapių visa pyragėlė arba maistas, jisai gerokai vėliau suveikia, negu žmogus tikisi, negu, tarkim, tos greitai veikiančios medžiagos. Ir kai žmogui atrodo, ai, čia man dar niekas nesuveikia, tai gal aš pabandysiu kažko kito. Ir vat praėjus valandai pradeda veikti ta pirmoji. Irgi poveikis. Nu, tai arba vengti reikėtų panašių medžiagų, dabar, kategoriškai vengti priešingai veikiančių medžiagų, labai atsargiai su panašiom, ypatingai opioidai, alkoholis, tada raminamieji ir opioidai, va, tie, kurie turi didelį riziką, kad žmogus iš tiesų numirs, kur yra ta didelė rizika, ir tų medžiagų, kurios va, skirtingos trukmės, vienas ilgas, kitas trumpas. Tokio visiškai saugaus varianto turbūt na, nėra. Norėtųsi, kad būtų, bet... Nu, žmonė dar nesukūrė. O tai... Klausimas ir tau. Tai, na, alkoholis yra tokia labiau mūsų kultūros dalis, ar ne? Mūsų visuomenės. Ir daugmaž žinoma, kad jeigu tu sumaišysi alų su sidru ir po to dar išgersi degtinės, o po to šampano, tai tikriausiai, na, bus blogai, ypač kitą dieną, ar ne? O kodėl apie tas kitas psichoaktyvės medžiagas nėra to supratimo? Bet tai tas įstikinimas, kad tu, jeigu sumaišysi skirtingas medžiagas ir tau bus blogai, nu jis irgi yra klaidingas. Esmė yra bendras alkoholio kiekis. Mes kartais gerdami stiprų, silpną, sunkiau suskaičiuojam, kiek mes čia iš tiesų suvartojam. Ar ne kažkoks silpnas gėrimas, kurį ten grušnoja visą dieną, arba ten visą popietę atrodo, taigi čia nieko tokio ir tiesiog pasižiūrė, aha, visas butelis vyno. Arba, tarkim, yra priklausomi žmonės, kartais vartoja širdies lašiukus arba valerionių lašiukus ir atrodo, taigi čia tik lašeliai. Bet 8 buteliukai lašelių atitinka butelį degtinės. Čia per dieną? Nu, per dieną. Gerai. Bet esmė yra tame, kad tai yra bendras alkoholio kiekis. Tai lygiai taip pat su psichoaktyviom medžiagom irgi negali būti vienų išvadų, nes mes vienas dalykas nežinome, kas toj galvoj nu, darosi, nežinom, kaip tą konkretų žmogų veiksta pati medžiaga. Net jeigu kartotinai mes ją vartojam, kartais poveikis būna skirtingas. Vieną kartą būna gerai, smagu, kitą kartą būna silpna, arba tenais nerimas kyla. Kitą kartą vėl ten kažkas gali būti. Tai tas poveikis jis ne visada yra numanomas. Kitas dalykas, mes turim dabar tiek tų medžiagų, virš 700-800 naujų. Ir nors jos visos vadinamos yra vos ne ten senosomis ir sakoma, aha, na, tai čiagi fentanilis.
padarai testą, nėra ten to fentanilio. Tai yra kažkas, kuris panašiai atrodo, panašiai elgiasi, turėtų panašiai elgtis, bet yra kažkokia kita medžiaga. Tai negalim, mes, kai turėjom šešias medžiagas, mes galėjom pasakyti, aha, tą su tuo sumaišius gausim tą, tą su tuo sumaišius gausim tą. Kai turime 800, tai mes net negalim kiekvienos tos medžiagos įvardinti. Mes sakom skaičiukais, raidelėm ir viskas ir spėjom, aha, na, čia yra slopinanti medžiaga, aha, čia yra aktyvinanti ir viskas. O kai pas mus patenka į psichologinės pagalbos jau tą palapinę, ar ne, tai žmonės atvirai kalba apie tai, ką vartoja, ką maišia, ar tenka tardyti? Nu, aš jokauju, aišku, apie tardymą. Anksčiau ne taip laisvai kalbėdavo tikrai. Mes, jeigu neklystu, veikiam nuo 2017 metų važinėjom po festivalius. Ir tikrai anksčiau, na, per aplinkui bandydavo paklausti, čia mano draugui, aš čia skaičiau, ar dar kažkas, tai nors matai vis tiek, ar žmogus, kad jis yra apsvaigęs. Bet šiandien, na, praėjusiais metais jau tikrai džiaugiamės, na, ir paskutinius kelis metus mes džiaugiamės, kad, na, žmonės kalba ir pakankamai drąsiai ir pasitikė ir ateina pasikalbėti patys apsvaigę, ateina draugai pakviesti, nes ten, na, yra kažkoks tai atvejis. Tai iš tiesų dėl to džiaugiamės, nes, na, žmonės bijo kreiptis tos pagalbos. Tai nekalbant apie gydytojus, bet net ir va tos neoficialios tokios, kaip ir pavadinti pagalbos. O dar atsakant į tavo klausimą, kur prieš tai Gabijai uždavėjai, dėl ko, na, nekalbėjome anksčiau, tai man atrodo, kad irgi labai svarbus aspektas yra, kad mes ignoravom anksčiau, na, visą patį tą nelegalių medžiagų vartojimą reiškinį ir va dėl to tas alkoholis yra visiems labai puikiai pažįstamas ir priimtinas. Ir va, kai pradėjo lysti tie pirmieji atvejai, ten kanapių kažkokie, tai arba ten didelės siuntos konfiskuotos, na, tie skaičiai, kurie gražiai atrodo statistikoje, tada mes tik tais daugiau pradėjome apie tai kalbėti. Ir vėlgi, na, ta nelegali rinka. Tu niekada nežinai, kaip kas ką gauni ir kuo daugiau, man atrodo, tų atvejų, na, apsinuodijimų, tuo, na, matom daugiau viso to. Tai ir dar šiaip, vat, kalbant apie tas pačias medžiagas, tai departamento duomenim, čia iš Europos narkotikų ir narkomanijos stebėsenos centro, kad į savaitę Europoje atsiranda viena medžiaga. Jeigu neklystu, tai taip. Tai, na, vos prisideda kažkas, tai ir jau poveikiai nauja. Tai labai... Ir žmonės tikrai nebijo kreiptis. Nes kas seniau būdavo taip, kad negražu, nedrasu, čia mane nuteis, čia aš gal kažkoks toksai iškrypęs ar netiesus, o dabar nebijo, nesupranta, kad tai geriau paklausti ir gauti informaciją iš patikimo šaltinio, negu googlintis ten Facebook'e arba ten kažkokiose forumiukose ir gauti tą informaciją, kuri jau gali būti klaidinanti. Tai geriau vieną kartą paklausti. Drąsos tikrai yra vis daugiau ir daugiau. Baimės yra mažiau. Tiesa, tendencijos yra tokios, kad kai kurios medžiagos yra šiuo metu turi teigiamesnį įvaizdį negu, pavyzdžiui, tas pats alkoholis. Ir, na, suprasti turim, kad tie jauni žmonės, jiems irgi yra smalsu, jauni tai reiškia paaugliukai 10, 11, 12 metų. Jiems yra smalsu, įdomu ir jiems tai yra tampa priimtina įvairios medžiagos ir galbūt nereikėtų kalbėti, kad tai turėtų būti priimtina, bet kalbėti apie tai, kad kaip išmokti mąstyti. Kas yra, na, mes nežinodami ar sakydami, kad čia nieko nėra, arba čia, aha, nemaišykit medžiagų, čia yra blogai ir tai, nu, bandydami kažkokį ten šiltnamį apsidėti aplink save, mes neišvengsime tų dalykų, tai ir tų žmonių kiekvieno neapstatysim pagauptais kaip tų rožių iš mažojo princo, bet jeigu mes išmokysim galvoti savo galvą kritiškai, ieškoti normalių, rimtų šaltinių ir tada galvoti, o kas man yra svarbu, ar čia kokia mano asmeninė yra rizika, ar aš su ja gebu ją priimti ar ne, tai didesnė tikimybė, kad žmonės liks sveiki iki pat savo senatvės.
Aš tai dar noriu sugrįžti, Gabė, tu paminėjai dėl to alkoholio, kad na, to vinelio gurkšnoja, žiūrėk, jau butelys. Nu, bet pietų žmonės, ar ne, pietų Europą, pavyzdžiui, ten italai, ispanai. Kepenų cirozė yra dažniausia liga ir gerai, yra pirmaujantys. Čia, bet labai įdomu. Yra pirmaujantys. Pirmaujantys, ar ne? Taip, ir nors mes pagarsėję kaip su stipriu alkoholiu vartotojai, bet jie pirmauja, jie tikrai turi tą problemą. Bet jie to nesireklamuoja. Nu, kiekvienas mes prieš kitą šalis norime būti truputėlį gražesniais. Ir čia faktas, kad kepenų cirozė pietų Europos žmonių lygų tarpe yra tokia nereta. Nereta. Yra tradicijos, yra tam tikra kultūra, čia kaip būdavo šokoladinės cigaretės vaikams. Buvo. Arba vaikiškas šampanas. Jo, asociatyvus mąstymas. Jo, ir mums iš tiesų... Ir vis dar yra tie dalykai, kad nu, mes turime tradicijas ir tos tradicijos yra susietos ant tam tikrom psichoaktyviom medžiagom. Pasitarimas su nikotinu, kažkoks, nežinau, malonus vakaras arba šventė ten su šampanu, mums taip įaugia ir lygiai taip pat taip auga ir toliau. Tai, pamažu, aišku, tos tendencijos keičiasi, mes pradedam galvoti, tai nebetampa, kad natūraliai priemam, bet nu, tradicijos vis tiek jos yra. Ir mes priemam, ypatingai mažių vaikai priema nekvestionuodami, kad aha, taip čia taip turi būti. Tai va ta gulinti mama ten kur nors apsvaigusi yra nu, tvarkoja, nes čia mano toks pasaulis, aš nemačiau kito pasaulio, aš matau va taip, ir čia yra mano norma. Grįžtant prie maišymų, Emilija, tau klausimas, ar patenka į psichologinės pagalbos palapinę žmonės, kurie nėra nieko sumaišę, bet tiesiog dėl vienos medžiagos? Patenka, tikrai patenka ir užtenka kartais, kad ir to pačio alkoholio arba kanapės suktinės ir garsi muzika irgi duoda savo. Tai iš tiesų tikrai na, daug tų atvejų yra, arba kad ir ta pati... na, kanapės suktinę parūkę žmonės irgi ateina, arba tų pačių edibles, na, tų valgomųjų kažkokių tai produktų su kanapėm ateina ir pasisako, na, aš ten parūkiau arba pavalgiau, šiek tiek, na, daugiau galbūt negu kad reikėjo, ką aš dabar galėčiau padaryti. Na, ir sąmoningas žmogus jisai ateina, na, priėmė sprendimą ateiti pas mus. Tai labai iš tiesų tuo džiaugiamės. Tai tikrai, na, nebūtinai nėra taisyklės, kad dvi medžiagas ar daugiau pavartoja ir iš karto, va, tada tau ten blogai. Kiti ateina, papasakoja, tarkim, vakaras prieš, ką jie vartojo ir, na, kokteilis toks ten gal 4 ar 5 medžiagos yra. Ir kartais stebėsi ir džiaugiesi, kad jis jautina, kad jis čia yra kartu su tavim. Dar gyvas. Jo, dar gyvas, bet tada galvoja, tai kas toliau, ką tada toliau, koks planas kitą dieną, kaip ar tu visada taip vartoji, na kiek rizikingai, kokie tavo įpročiai yra vartojama. Nes vat, apie tuos įpročius, ką ir sakė Gabija, kad na, jie keičiasi labai. Ir tas irgi, kur žmonės bando vis kažko daugiau, tas chasing the dragon, irgi, na, kad jeigu, na, tarkim, suvalgo LSD, na, tarkim, tą markutę, tai galbūt tada dar ir rato šiek tiek galima būtų, na, tą vadinamąjį candy flipą padaryti, tai dar tada bus įdomiau, na, daug tokių įvairiausių derinių ir jie, na, bando. Ir čia yra jų vartojimo įpročiai, arba koks pagirtinas galbūt iš vienos pusės, nu kaip pagirtinas vartojimo įpratis, kad žmonės nu, nevartoja alkoholio. Su vandeniu vaikščioje ir čia ne tik festivaliuose, bet ir tas pats ir klubuose pas mus mieste. Jie, vat, kaip ir sakė Gabija, jie labiau pasirenka alternatyvias medžiagas alkoholiui. Tai... Ta mada vartoti psichoaktyvias medžiagas nelegalias, ar ne, ji yra? Yra mada vartoti kažką, kad būtų dar maloniau. Ir nesvarbu ką. Festivaliai
daugumoje vis tiek yra su papildomu medžiagom, nesvarbu, kokios tai bebūtų, ar aš alkoholio neįskirčiau kaip vienos iš tų, ta prasme, kaip kitokios medžiagos negu psichoaktyvios medžiagos. Su kažkuo, nes atrodo tarsi to dopamino, kurį mes galim smegenyse dėl to, kad mums yra malonu, muzika, draugai ir dar kažkas, tarsi neužteks. Tarsi mes norim dar kažkokių papildomų įspūdžių iš išorinių tų dalykų. Tiesiog smalsu, tiesiog įdomu. O tas faktas, kad ESPADO tyrimas 20 metų parodė, kad Lietuvos 15-16 metų paaugliai, apie 20% jų yra bent kartą pavartoję nelegaliai įsigytų raminamųjų arba migdomųjų vaistų. Mhm. Ką tai sako tau kaip medikai? 20%. Kad yra tikrai didelė problema su psichikos sveikata. Ir kad yra paprasčiau surasti stebuklingą piliulę, negu spręsti tą problemą, kuri yra. Čia, nežinau, čia yra apsiktai psichikos sveikatos skaudulys didžiulis, nes tie žmonės, jeigu yra 15-16 metų ir jie jau bando kažką vat, užslopinti, pabėgti nuo problemų, tai kas bus, kai jiems bus 40? Tai čia mano nuomonė yra tokia, kad praktiškai tie 20% paauglių yra potencialūs nelegalių psichoaktyvių medžiagų vartotojai. Potencialūs tokie. Tikrai taip, nes vienas dalykas, kas kartais yra malonu, vieniems žmonėms yra malonu vartoti, kitiems žmonėms yra malonu ieškoti. Tas pats procesas, ieškojimas, kaip gauti, iš kur, kas čia, yra malonu. Kaip tam tikras azartinis lošimas. Smalsumas. Azartinis lošimas, tai yra tiesiog, va, tai kyla, kelia adrenaliną, tai kelia tą patį dopaminą. Mūsų smegenims yra visiškai vienodai. Kaip tas dopaminas pasikels? Ar mes valgysime ten, nežinau, šokoladą, ar mes ten mylėsimės, ar mes ten vartosime medžiagas, ar ten mes kažko ieškosim. Jeigu dopaminas yra pakilęs, mes jaučiam malonumą. Ir čia kaip su tuo dovanos gavimu. Ar gauni dovaną, yra malonu, o kartais dar, arba, pavyzdžiui, užsisakai kažkokį siuntinį, kurio labai laukia ir norėjai, yra malonu, bet kartais yra dar maloniau, kai laukia, kol jisai ateis, kai eini į tą paštomatą ir drebančio rankom bandai išsitraukti. Ir tai yra dopaminas, yra tas azartas, tas yra malonumas. Ir mūsų smegenim visiškai yra vienodai. Jos, nu, ar čia yra tas įsivaizduojamas dalykas, ar čia yra tas realus dalykas. Gerai, grįžtant prie festivalių ir jau šiek tiek einant pabaigon, tai mes suprantam, kad žmonės vartojo, vartoja ir vartos, ar ne? Čia, nu, kaip ir nėra diskusijos. Taip, ir ne visi, kad tai darys. Jo, dabar man įstrigo tie tos 800 medžiagų, ar ne, kurios yra. Nu, toksikologam tikriausiai kartais norisi ir, nu, netinka tą žodį, nusišauti, ar ne. Bet ką daryti su tą situacija, kad kiek įmanoma apsaugoti žmogų nuo galimų blogų pasekmių? Emilija? Mano, kaip su prevencija ir žalos mažinimu dirbančio žmogaus komentaras būtų toks, kad edukuoti, didinti sąmoningumą, rodyti geruosius pavyzdžius, kaip reikėtų elgtis ir tai pradėti nuo kuo ankstesnio amžiaus. Ir na, ta, kad veiktų prevencija pirmiausiai, kad atitolinti vartojimo pradžios amžių. Tai pirmas būtų žingsnis, na, o jeigu jau... Atsiprašau, atitolinti vartojimo pradžios amžių. Taip. Čia yra iš kitos mokslinės pusės. Mūsų smegenys susitvarko ir susiformuoja ne 18 metų. Jos susiformuoja 25 maždaug, tie neuronų tinklai. Nu, pagal Sokratą dar vėliau. Taip, nu, bet neuromokslininkai kalba apie tai. Ir tam tikros sritys smegenų, jos ypatingai susijęs su sprendimo priemumu, jos yra susiformuoja pačios vėliausios. Tai jeigu, tarkim, kol tos smegenys dar formuojasi, mes vartosim medžiagas, tai tie tinklai susiformuos
klaidingai arba su tuo tam tikru vat, polikiu, kad visą laiką reikia stimulacijos, arba visą laiką reikia slopinimo, arba dar kažkaip. Ir tada tam žmogui jau tuos tinklus, kai jau jie yra susiformavę, pakeisti bus labai sudėtinga. Jeigu tas vartojimas yra pradedamas kaip įmanoma vėliau, kai jau smegenys stabilesnės, tai vienas dalykas yra susiformavusi ta sritis, kuri atsakinga už rizikos vertinimą. Mes ne taip staigiai sprendžiame, mes daugiau pasveriame galimybės, rizikas ir naudas. Tai vienas dalykas. Antras dalykas, mūsų smegenys ne taip nukenčia, net jeigu mes ir kažką vartojame. Tai nereiškia, kad gal nesusiformuos priklausomybė, bet didesnė tikimybė, kad šiek tiek lengvesnis. Nu, žalos mažiau. Žalos bus mažiau, taip. Ir tada, jeigu neveikia prevencija, tada atsiranda žalos mažinimas ir vėlgi švietimas, edukacija, informacijos, na, tos objektyvios davimas, kad žmonės gebėtų priimti savo, na, tikslingus savo sprendimus, kad jie nekenktų savo priimdami ten tą sprendimą maišyti ar nemaišyti ir kokią medžiagą pasirinkti. Ir va čia kaip šiek tiek Gabija kalbėjo apie vaikus, tai prisiminiau vieną apie požiūris, galbūt labiau taip, prisiminiau vieną istoriją, kai gavau iš vaiko 16-mečio žinutę socialiniuose tinkluose, kad na, jis, jam 16 metų, jo ten ūgis toks ir toks, jisai turi viršsvarį ir jisai norėjo na, pasiimti pas gydytoją amfetamino pagrindų vaistų, nu, ten aderolį ir ritaliną ir taip toliau. Ir gydytoja sako, ne. Ir jisai sako, bet aš noriu numesti svorio. Tai jam tada rekomendavo, na, keisti valgymo įpročius arba, na, pradėti sportuoti, bet jisai nori greito rezultato. Tai ką jisai padarė? Nusipirko nelegalioj rinkoje amfetamino, prisipirko įvairiausių papildų, kad na, galėtų atsistatyti organizmą, praradęs tam tikras medžiagas. Ir jisai, vat, man kaip specialistė, rašė, aišku, anonimiškai, rašė, kiek aš turėčiau vartoti amfetamino, kad man jis veiktų taip, kaip aderolis ar ten kitos medžiagos. Na, kiti tie preparatai. Tai mums labai daug pasako apie mūsų na, jaunų žmonių mąstymą. Greitas rezultatas, mažai pastangų ir dar buvo jisai prirašęs tame laiške, PS, kitų svorio metimo būdų man nesiūlyti. Tai jisai mato tai kaip vienintelį sprendimą ir vėlgi na, amfetamino tiesiog nuėjo ir nusipirko. Tai na, tas prieinamumas yra, tai reikia didinti sąmoningumą. Gabija? Iš tiesų, savigyda yra ir ypatingai tam tikros lygos, jos kaip pasireiškia, psichikos lygos yra pasireiškia paauglystėje ir ankstyvo jaunystėje, o jos pasireiškia, tai tuos visus dalykus kartais žmonės bando nuslopinti psichoaktyvio medžiagom, tarsi nusiraminti, nes mangi nesmagu eiti pas gydytoją, taigi ką aš nedurnas. Daug yra šitoje vietoje stigmų, atrodo, tarsi psichoaktyvios medžiagos yra paprastesnis variantas. Čia tas pas, kaip pasakoja apie benzodiazepinus jauniems žmonėms. Tai iš tiesų priežastys, dėl ko žmonės vartoja, yra pakankamai skirtingos. Tai nėra tik psichonautai, kurie ieško naujų pojūčių ir panašiai. Tai yra ir visuomenės spaudimas ir nepasitenkinimas tuo, kas dabar yra ir psichikos sveikatos problemos, nebūtinai psichiatrinės, kartai psichologinės problemos. Bet šiaip aš manyčiau, kad pagrindinis dalykas, ką galima padaryti, tai kalbėti. Kalbėti apie tai kas, ir pripažinti, kad taip, mes dabar esam čia, medžiagos yra vartojamos, jos nedings. Jų tikrai nemažės, o tikrai daugės. Kad čia kaip nėra, ir nekilnojamo turto kainos. Ir negalime mes jų paimti, ten uždrausti, paslėpti ir kažkaip išnaikinti, nes nu, tai nėra realu. Toleruoti ir sakyti, kad viskas mums yra priimtina ir saugu irgi negalim. Bet jeigu žmogus sugebės nu, pagalvoti, o kas man yra svarbu, sugebės pasakyti ne ir atlaikyti tą išorinį spaudimą ir jeigu reikalinga kreiptis pagalbos, tai manau, kad to pilnai užteks. Gerai. Tai yra sudėtinga, tai yra daug sudėtingiau, negu kažkokia stebuklinga ten, nežinau, metodika pritaikyti visai Lietuvai. Jau mirties bausmė, pavyzdžiui. Ir kas?
Nu, mažiau žmonių bus Lietuvoje. O kaip tos šalys, kuriuose alkoholis yra vartojamas, nors jis yra draudžiamas, arba tam tikro išvykę iš savo šalies žmonės atvyksta į kitas šalis, kur yra leidžiama vartoti? Tai, problemos neįsprendžia. Čia lygiai kaip Amerikoje, vienoje valstijoje žolė legali 10 km ir nelegali, arba atvirkščiai. Mano paskutinis jums klausimas yra, koks jūsų palinkėjimas būtų festivalio dalyviui, kuris jau planuoja važiuoti į vieną, antrą, trečią festivalį, gal tik į vieną, ir jis tikrai turi planą vartoti vienokį ar kitokį nelegalų narkotiką. Jūsų patarimas tam žmogui? Pasimti gerą kompaniją. Pasimti gerą kompaniją, ne feisbukinius draugus. Ne, ta prasme, tai tuos žmonės, su kuriais yra tikrai smagu ir gera. Nes pirmas dalykas, o gal tų medžiagų ir nereikės? Gal užteks? Antras dalykas, jeigu reikės pagalbos, tie žmonės yra tie, kurie gali padėti, arba bent jau, kai galva ne visai dirba, nes būti to sąžinės balsu, kad, na, žiūrėk, nu, čia gal netvarkoji, nes kartais to objektyvaus balso mums trūksta. Tai vat aš sakyčiau, kad yra gera kompanija yra būtų tas sprendimas. O aš taip papildomai prie to, ką Gabija palinkėjo, tai galbūt palinkėčiau taip, kad mažiau yra daugiau ir kad neskubėtų, kad jaustų save galbūt irgi, nes, na, kaip ir sakė, kad dažnai jo, ten viena, netėjo joks poveikis, tada kitą tabletę galbūt suvalgė, na, tai tiesiog stebėt save, žiūrėt, kaip jautiesi ir tikrai, na, aš irgi dažnai sakau žmonėm, kurie ateina, pavyzdžiui, pas mus, kad, na, jeigu jau jisai yra apsisprendęs vartoti, tai jisai tikrai nevartoja tam, kad jis jaustųsi blogiau. Tai, na, jau jeigu apsisprendęs vartoti žmogus, tai kad geriau, kad jisai kuo mažiau savo pakenktų tai darydamas. Geras, man tai patiko, vat, du punktai iš jūsų palinkėjimų, tai mažiau yra daugiau ir smagi kompanija. Va šito dar negirdėjau, kalbant apie psichoaktyvų medžiagų, nu, ne tai, kad prevencija, ar ne, bet apskritai, kad smagi kompanija, jo, tai ta. Dažniausiai, nes jeigu yra mums smagu ir fainai, nu, ar tikrai dar kažko tada reikia? Nes ir festivalis dažnai yra, nu, jeigu tikrai norėtųsi vartoti medžiagas, tai ir to užtektų. Ir vien nuo to būtų fainai, tai niekas nevažiuotų į festivalius. Nu tai ką, tai ta smagia gaida ir baigiam mūsų pokalbį. Visiems gerų ir smagių festivalių ir smagių kompanijų. Tai ačiū labai ir iki kitų pasimatymų. Iki. Iki. Visą.